Labadiena iš 15 minučių studijoje. Šiandien pas mus vieši Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Sveiki gyvi. Labadiena. Tai pradėkim nuo aktualijos. Prezidentė atmetė kandidatūrą į aplinkos ministres, tai yra Irma Gudžiūnaitė nebus skiriama. Premjeras iškart reagavo, kad su šita prezidente matyt tada nepavyks patvirtinti nei vieno aplinkos ministro, na, jokia kandidatūra nebus tinkama. Kaip jums atrodo, viena vertus, ar premjero siekis perkrauti vyriausybę buvo paruoštas, jeigu dabar sunku surasti ministrus, antra vertus, ar prezidentės tas atsisakymas yra pagristas? Premjeras dar yra pareiškęs tuo pačiu, kad nei viena siūlyta kandidatūra iki šiol netiko, reiškia, buvo jų siūlyta daugiau. Tai yra premjero ir prezidentės toks dalykas, kurie kartu aptardami turėtų patvirtinti arba nepatvirtinti. Tai šiuo atveju prezidentė ir pirmajam savo pasisakyme dėl kandidatės į aplinkos ministrus buvo taip pat pasakiusi, kad turbūt patirties šioje srityje neturinti žmogus nėra labai tinkamas tom pareigom ir vadybinės patirties taip pat. Tai manau, kad aš tikėjausi tokio rezultato, kad manau, kad ir turėtų žmogus turėti patirties toje srityje, kurioje turėtų dirbti. Tai man nebuvo netikėtas rezultatas. O dėl ateities, tai žinoma, kad čia premjero toks turbūt aštrus pareiškimas yra, kad lyg tai tada turėtume iki vasaros neturėti ministro, tai tada... Įmanoma taip dirbti? Tam pačiam Seimui? Nežinau, aš dabar galvoju, kad dabar yra pavaduojantis ministras arba einantis kitas ministras ir šios ministerijos ministro pareigas, tai turbūt gal būtų per sunku, arba gal tada iš visų užtektų vieno ministro. Tai jūs manot, kad ir blogą kandidatūrą tam tikrą prasme premjeras teikia, nes tai nėra specialistė aplinkos sektorius? Aš manau, kad kompetencijos ir toje srityje, į kurią einama, taip pat turėtų būti. Ar matytumėt kažkokį galimą kandidatą, gal Seime rasit, turiu galvoj, anksčiau buvo teigiama, kad Seimo narys į ministrus nebus siūlomas, tačiau dabar susiklosčius tokioms aplinkybėms, gal vis dėlto verta apie tai galvoti? Man būtų labai svarbu, kad tai būtų kompetentingas žmogus, nes čia yra labai plačios kompetencijos reikalingos, tai yra ir statyba, ir aplinkosauga. Visi tie dalykai, kada yra vienoje ministerijoje, tai yra sudėtinga turbūt ir rasti tokį žmogų, kuris kompetencijų turėtų visose srityse. Ar ieškos ministras pirmininkas Seime? Nežinau, dar nespėjau tokio klausimo jam užduoti, bet man svarbu, kad ieškos. Grįžtant prie praeito ministro, dar labai trumpai, jeigu galit, kaip jums atrodo, ar vis dėlto reikėjo jį atleisti? Niekad neužsidaviau tokio klausimo savo, ar reikėjo jį atleisti. Manau, kad gal reikėjo pasiruošti tam atleidimui ir tada galbūt daryti tokius veiksmus, nes neturint kito kandidato, dabar pusantro mėnesio turbūt neturime ministrą. Jau daugiau. Tai galbūt tai lyg tai tokia ir nesėkmė, kad mes taip greit negalime atrasti kito kandidato. Tai tas sprendimas galbūt buvo per ankstyvas. Tikintis gal kitokio rezultato, kad greičiau bus pavyks paskirti naują žmogų. Šiaip turbūt niekam nepaslaptis, kad jūs čia kvietėme dėl to, kad bandėte užimti valstiečių kandidatų į prezidentus pareigas. Tai vis dėlto grįžkim gal prie šitos temos, dėl kurios susirinkom. Man tai buvo paslaptis, aš nežinau, kodėl to mane kvietėte. Pone Pranckieti, vis dėlto, kodėl bandėte dalyvauti partijos rinkimuose, kai praktiškai iš anksto buvo žinoma, kas vis dėlto taps partijos kandidatų? Žinote, aš norėjau padovanoti partijai daugiau demokratijos ir man pavyko. Nes manau, kad rinkti iš vieno kandidato arba balsuoti atvirai, tai neįgautų netgi tas žmogus, kuris nominuotas yra tiek pasitikėjimo, jeigu jis būtų atvirų balsavimų plojimais arba dar kaip nors paskirtas tuo nominantu. Tai manau, kad tokia konkurencija vis tik savo parodė ir parodė turbūt ir tai, kad žmonės gali galvoti ir laisvai. Tai yra, kad mane iškėlė ten tik du skyriai, tai jau minėjau šiandien viename interviu, kad tai yra 4% skyrių, o suvažiavimo balsuojančių žmonių buvo turbūt apie 20% už mane. Tai reiškia, netgi kitų skyrių žmonės taip pat palaikė mano kandidatūrą, visiems labai dėkoju. Ir manau, kad tai buvo atspindys ir pirmą kartą turbūt Valstiečių Žaliųjų Sąjungos suvažiavime buvo balsuojama slaptai.
Ar derinote tą norą padovanoti daugiau demokratijos su partijos vadovybė, su tuo pačiu konkurentu Sauliumi Skverneliu, ar nusprendėte, ar tai vieno jūsų sprendimas? Ne, nederinau. Su Sauliumi Skverneliu buvome vasarą kalbėję, kad galėtų būti ne vienas kandidatas ir kad balsavimas turėtų būti slaptas per sąskridį partijos. O kada skyriai mane iškėlė, tai ką, man tiesiog reikėjo džiaugtis ir tiesiog dėkoti už tai, kad jie tokį pasitikėjimą išreiškė. Ir manau, kad šitas pasirinkimas toks buvo ne visiškai atsitiktinis. Žmonės tiesiog patys norėjo daugiau demokratijos. Tas ir buvo padaryta. Kada jūs pranešėte partijos pirmininkui apie tai, kad kandidatuosite? Tai buvo po to, kai skyriai jūs iškėlė ir kurią dieną, ar jie turėjo progos pasiruošti, kad turės ne vieną kandidatą? Mane iškėlė berods pirmadienį, tai per 4 dienas daug čia kokios nors reklamos pasidaryti turbūt yra sudėtinga. To ir nesiekiau. Galvojau, kad pasakysiu per suvažiavimą tą, ką norėsiu pasakyti, ir pasakiau. Ir sakiau tokią citatą, kad yra du kandidatai, yra 2 kartus daugiau demokratijos. Ir manau, kad tokio rezultato ir pasiekėme. Tai derinti su niekuo nederinau, bet nuo širdžiai galiu pasakyti, kad Saulius Skvernelis paprašė, kad aš neatsimčiau kandidatūros. Tai aš jam pasakiau, kad aš net nesiruošiu jos atsiimti, kad žmonės tegul ten sprendžia ir tegul ir išrenka tą, kuris yra tinkamiausias. Paprašė dar prieš suvažiavimą. Taip, paprašė, kad neatsimčiau kandidatūros, taip, kad būtų tie rinkimai ir labai džiaugiuosi tuo, kad jis taip pat žino, kad nominuotas slaptų balsavimų yra žmogus nepaskirtas, bet išrinktas. Na ir jam turbūt patogiau tapti kandidatu, ne plojimais, ar ne? Nebejoju ir visiems. Ar Ramūnas Karbauskis jūsų prašė neatsiimti arba atsiimti? Ne, mes apie tą temą nediskutavome iš vis, nei man buvo sakyta vienaip ar kitaip. Sakote, kad vis dėlto kitą kandidatą, tai yra Saulius Skvernelį, kėlė Karbauskis, o jūs kėlė skyriai. Tokia jūsų frazė šiandien nuskambėjo žinių radijoje. Gal neteisingai suprasta, jį kėlė turbūt ir skyriai, o mane žinau, kad kėlė 2 skyriai. Kiti skyriai buvo teigiama, kad jos iškėlė. Aš dokumentų nemačiau, kas ten buvo keliama ar kaip ten buvo kitai. Nežinau, bent jau koridoriuose sklando tokie gandai, kad į kitus skyrius buvo partijos pirmininko kreipimasis su prašymu paremti kandidatą. Ar jums apie tai kas nors žinoma? Ar čia buvo užuomina į tai? Buvo tokios kalbos, bet aš turėčiau, žinote, gal paprašyti kokių nors dokumentų, pažiūrėti, kaip buvo nominuojama. Galbūt buvo tiesiog susirinkimuose pasakyta, kad to skyriaus susirinkimas pritarė Skverneliaus kandidatūrai. Vis dėlto, jūs manote, kad padėjote partijai, įnešėte daugiau demokratijos. Saulius Skvernelis irgi, kaip suprantu, buvo pakankamai laimingas, turėdamas konkurentą ir būdamas išrinktas neplojimais. Tuo tarpu Ramūnas Karbauskis suvažiavimą atvirai agitavo už Saulius Skvernelį ir pasakė, kad su jumis Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga prezidento rinkimų nelaimės. Ar jūs toks pasakymas įžeidė? Aš norėčiau palinkėti, kad su Sauliumi Skverneliu laimėtų. Ar laimės? Kaip jums atrodo? Kaip jūs vertinate dabartinį kandidatą? Nieko čia vertinti negalima. Čia reikia tiesiog sulaukti balsavimo rezultato. Aš tikiuosi, kad antrame ture tikrai bus. O kaip antrasis turas susiklostys ir kokie rinkėjai nueis paskui kurį kandidatą, kas bus kitas kandidatas antrame ture, tai bus aišku sudėtinga visada. Žinote, pas mus vis tik tai čia turbūt veikia tos taisyklės ir žmonės renkasi ir kada mes negalime atsakinėti iš anksto už tai, kaip žmonės pasirinks tuo metu ir kas dar įvykti gali, visokių gali įvykti dalykų, kas nors kokia žinia apie ką nors iškeliauti į viešumą ir tada labai greit gali pakreipti rezultatus, tai dėl to nesimčiau spėlioti. Vis dėlto, kadangi varžėte su Sauliumi Skverneliu, matyt, išvelgėte ir tam tikrų jų trūkumų, kurie galbūt tarp eilučių nuskambėjo ir jūsų kalboje suvažiavime, kai užsiminėte apie tai, kad turite daug kontaktų su užsienio valstybių atstovais, kalbatės daug su ambasadoriais. Ar čia buvo ta žinutė ir kokius kitus trūkumus matote? Tai žinutė, kad pirmiausia, kad prezidento veikla tai yra labai plačiai turbūt atspindima užsienio veikloje, tai aš tiesiog norėjau parodyti suvažiavimo delegatams tai, ką aš veikiu šioje srityje ir kiek man yra tekę tos politikos paragauti.
Dėl Palestinos ir neapsilankimo, ar ne? Turiu galvoje dėl Skvernelio vizitą į Izraelį. Jūsų ir jo pozicija atrodo yra priešinga, nes Skvernelis po vizito sulaukė notos. Tuo tarpu jūs kvietėte atidaryti Palestiną būstinę Lietuvoje. Tai kaip čia viskas įvyko? Turbūt, kad reikėtų pasakyti, kad ne aš kviečiau, o tai Lietuva kvietė ir aš nesinaudojau jokią savo asmeninę nuomonę. Tai buvo suderinta. Tai buvo suderinta su užsienio reikalų ministerija, su užsienio reikalų komitetu ir visi tie dalykai buvo jau ir iš anksto deklaruoti, kad mes kviečiame ir nieko čia nusistovėjusi tvarka sakydavo, kad mes turime lankytis ir Ramaloje. Ir tai aš padariau. Man tarp kitko kilo prieš vizitą taip pat klausimas, sakiau, jeigu mus kviečia Izraelis, kodėl aš dar privalau važiuoti į Ramalą. Bet kadangi man buvo taip duotas toks mandatas vykti ir į Ramalą, taip aš ir nuvykau ir kalbėjau tas, kas man buvo patarta kalbėti ir kokia yra Lietuvos pozicija šiuo klausimu. Tai jums atrodo buvo klaida Skvernelio ten nevykti ir, tai, mano, ir sulaukti tos notos? Kai aš grįžau, tai buvau kritikuojamas už tai, kad nuvykau ir ką nors kalbėjau. Skvernelis, kai grįžo, jis kritikuojamas už tai, kad nenuvyko ir nekvietė. Ir dar smarkiai kritikuojamas dėl to, kad nekalbėjo anglų kalbą. Ar jums atrodo, kad tai yra trūkumas Sauliaus Skvernelio? Aš manau, kad anglų kalba yra labai reikalingas dalykas, labai būtina tiesiog tokiam... Tokiuose bendravimuose ir žinoma, kad jį labai praverčia. Ar jis moka anglų kalbą? Jūs vis tiek gal kartu susitinkate kažkur su... Mes susitinkam ir kalbamės lietuviškai. Bet tarptautiniai arenoje, kai kartu kur nors būnat, nebūna tokiu atveju? Nesam buvę niekur tarptautiniai arenoje. Mes tiesiog esame taip, kad važiuojame visą laiką vienas Priemimai ir vieną šalį. Kažkur čia Lietuvoje, Vilniuje? Gal yra buvę priėmimų, kur buvome drauge, bet paprastai kalbame su atskirai žmonėmis. Mhm. Taip, aš manau, jis pats tą patį sako, kad jisai turi ją kelti į aukštesnį lygmenį. Mhm. Grįžtant dar truputį prie jūsų dalyvavimo partijos rinkimuose, vis dėlto ar tai nebuvo šiek tiek avantiūra, nes ar jūs iš tikrųjų dirbote su skyriais, su partijos nariais, siekėte viešų debatų, pavyzdžiui, jeigu jau du kandidatai keliminės, apie tai, kad jūs galvojate dalyvauti kažkuriuose rinkimuose, mes kalbėjom toj pačioj studijoje dar pernai. Tai turbūt turėtume prisiminti visą istoriją, kad buvo lygtai tartasi ir kalbėta, kad kandidatai bus keliami suvažiavime. Tai siekti iš ankstinių debatų, kada neiškelti kandidatai, turbūt nebūtų buvę ir kaip. Bet važinėti per skyrius, leisti žmonėms nujausti, kad jūs sieksite šitos pozicijos. Ne, aš to nedariau, nes tiesiog nebuvau nominuotas, tai aš visada laukiu kieno nors nuomonės. Nuomonės nebūdavo tokios, nebūdo nuomonių man siūlančių iš partijos, tai jaučiausi savo vietoje. Be partijos palaikymo, kaip suprantu, kandidatų prezidentų rinkimuose nesiregistruosite, teisingai suprantu. Absoliučiai. Ar dalyvausite Europos parlamento rinkimuose? Jeigu partijos taryba pasiūlytų man dalyvauti šitame sąraše, taip aš dalyvaučiau ir manau, kad nebūčiau labai nepopuliarus balsavimuose. Kaip partija spręs? Nes, na, šiek tiek keista, kai iki rinkimų trunka, na, jau nebe tiek daug laiko liko, dauguma partijų jau dėliojasi sąrašus, tuo tarpu valstiečiai suvažiavime kol kas patvirtino tik numerį pirmą, tai yra Bronį Ropę, dabartinį europarlamentarą. Kas bus kiti, kaip jūs partijoje tą sprendimą Ir to neturėjo daryti, nes tai yra partijos tarybos. Pagal įstatus partijos tarybos dalykas į europarlamentą į sąrašą deleguoti žmonės. Tai manau, kad tas vienas sprendimas, jis turbūt labai logiškas, Bronis Ropė praeitosiuose rinkimuose gerai pasirodė ir gerai atstovavo Lietuvos interesus Europos parlamente ir ypač Ignalinos atominės elektrinės uždarimo klausimais, finansavimo klausimais. Tai nebejoju, kad jis yra tinkamas ir geras kandidatas vesti tą sąrašą. Kas taryboje bus pasiūlyta, kaip bus nuspręsta toliau, kokios laikysis politikos pati taryba, ką nominuosi tą sąrašą toliau, tai jau čia yra tarybos dalykas, aš nesu tarybos narys. Ar gali būti, kad valstiečiai prieis iki to, ką daugelis partijų, na, kitos partijos jau pradeda daryti, tai yra reitinguos, tarkim, skyriuose kažkokiu būdu kels taip kandidatūras? Turbūt būtų tai teisinga, kad reitinguotų, tarkime, pageidaujančius ar nominuojamus į tą sąrašą, jeigu surašytume ir pasiūlytume, kad sureitinguotų tarybos nariai, būtų turbūt logiška. Bet kol kas apie tai kalbos nėra. Ne
nesu girdėjęs tokios kalbos. Gal jau turėjote laiko perskaityti George Orwell'o gyvulių ūkį, tai šios knygos kontekste norėčiau paklausti, ar sutinkate su Tomilino Puidoko kritika partijos pirmininkui, kad jis, na, partijoje dabar jaučiasi gerokai lygesnis už lygius. Kas jaučiasi gerokai lygesnis? Partijos pirmininkas Ramūnas Karbauskis. Nes dėl demokratijos trūkumo daugiausiai. Aš manau, kad daug dėmesio mes labai skiriam čia partijos pirmininko asmenybę. Jūs gal kada jį pasikviesite, jo ir deja, paklausite. Deja, neteina. Mielai norėtume pasikviesti. Gal ateis. Tai tada ir užduosite jam tos klausimus. O knyga taip, aš ją perskaičiau. Netradau daug naujovių. Kiekvieną knygą mes išgyvename kaip atskirą kažkokį tai gyvenimą kažkieno tai kito ir tai yra patogu, kad tu patirtį gali įgyti per kitas knygas, bet tai nėra vadovėlis, kuris yra privalomas visiems, nors jį išpirko tą pačią dieną, kai aš tik pasakiau, kad aš tos knygos nežinau. Gerai pareklamavote iš tiesų knygą, bet kam reklamą padarė? Grįžtant prie partijos reikalų, vis dėlto, na, jūs irgi sakote, kad įnešėte daugiau, davėte, padovanojote partijai daugiau demokratijos. Aš visada toks buvau. Taip, Puidokas su Tomilinu irgi iš principo kalba apie tą patį, apie demokratijos trūkumą, apie per didelės, galiu pacituoti Puidoką, kad Skvernelis ir Karbauskis demonstruoja galę partijoje, primeta valią ir nori išlaikyti valdžią bet kokią kainą. Ar jūs sutinkate su tokiom Puidoko frazėm? Vėlgi, aš manau, kad Puidokas irgi, kada reiškia savo nuomonę, ji turėtų galbūt nebūtinai būti pasakoma tokiais žodžiais. Politikoje žodžiai yra labai svarbus ir kokius tu pasirinki, paskui taip atrodo, tas kontekstas visai gali būti kitoks. Manau, kad siekti demokratijos niekad nevėlu ir čia mes turbūt abu sutinkam su tuo ir kad jos būtų daugiau ir visą gyvenimą aš taip ir siekdavau. Vienintelį, ką pasiekiau savo gyvenime, visada ko siekdavau, kad visi balsavimai už asmenį būtų iš anksto nuspręsta, kad kai balsavimas yra už asmenį, kad jis būtų slaptas. Tada yra daug lengviau žmonėm balsuoti ir kitas dalykas, tas, kuris yra, už kurį yra balsuojama, jis gavęs rezultatą, turi daug didesnį pasitikėjimą savimi. Tai vat šito siekdamas, manau, kad to mes pasiekėme ir suvažiavime, kad pavaduotojai taip pat buvo balsuojami ir kaip matėte, ten du kandidatai pasikeitė. Ir Tomilinas buvo nesiūlomi partijos. Taip, buvo nesiūlomi, bet jie buvo siūlomi turbūt skyrių. Ir aš tiesiog džiaugiuosi, kad suvažiavimo nuomonė buvo išgirsta ir viskas įvyko demokratiškai. Ar jūs pats balsavote už Tomą Tomiliną ir Virginijų Sinkevičių? Balsavimas buvo slaptas. Ar palaikote jo idėją dėl to, kad reikėtų rengti idėjų forumą partijoje, ar kalbate apie tai su Tomu Tomilinu, kad pasak jo, na, pagrindinė problema yra ta, kad nesutaria partija, partijos atstovai, o partijos rinkimų programą turintys vykdyti profesionalai laikosi savo linijų ir kad čia yra, na, ideologinė problema. Ar sutinkat? Yra tokių netitikimų ir galbūt ir iš dalies ir ministrai keitėsi dėl to, kad liktai partijos programa jiems nebuvo pats didžiausias prioritetas. Dėl debatų taip, sutinku, kad jie turėtų būti daromi. Su Tomu Tomilinu mes esam pažįstami turbūt daugiau 10 metų. Ir visada džiaugdavausi to žmogaus mąstymu, laisvų mąstymu. Jis yra tikras demokratas pagal savo prigimtį ir galvoju, kad tokie žmonės, galiu sakyti jauni žmonės, galėtų ateityje atrasti save vis plačiau. Tai aš suprantu, kad jūs labiau palaikote tokį argumentuotą, konstruktyvų Tomilino būdą kritikuoti partijos lyderį, o ne Puidoko tokį, ar ne, griežtą bandymą sukurti kažkokią grupę frakcijoje. Dėkoju jums už pagalbą atsakant. Tikrai taip. Ir manau, kad argumentai ir diskusija turi būti tas turbūt failas, kuris turėtų veikti šiose diskusijose, bet ne tokie kategoriški pareiškimai, kurie neveda niekur arba veda į susipriešinimą. Kita vertus, jūs pernai, lankydamasis 15 minučių studijoje, na, tuo metu dar ant sofos dėja, sakėte, kad demokratija yra toks būdas, kai mažuma klauso daugumos. Šiuo atveju, na, atrodo, kad jūs nelabai linkę klausyti ir, na, toj mažumoj ir nesate partijos viduje. Turiu galvoje, kad, na, ne visada sutinka, nu, tarkim, jeigu palaikote Tomilino kritiką dėl partijos pirmininko veiksmų, kaip manote, ar liksite Seimo pirmininku po rinkimų sesijos, visos rinkimų serijos, šitos, kuri mūsų laukia? Tai jūsų klausimas yra, ar aš liksiu priklausys nuo Seimo. Mane renka ne frakcija, ne kas nors, aš išrinktas turbūt 93 balsų daugumą.
Ir lygiai taip pat, kad jeigu būtų reiškiamas nepasitikėjimas, tai turėtų balsuoti ne mažiau 101 Seimo nario už tai, kad mane atleistų. Jeigu Seimas pasisakytų už tai, kad reikia, kad manęs ten nebebūtų, tai tada aš ten nebebūsiu. Arba būsit išrinktas Europos parlamentaru. Arba būsiu išrinktas Europos. Matot, rinkimai Europarlamento taip pat yra tokie. Lyg tai gera nominacija, bet aš esu išrinktas vienmandatėje apygardoje. Tai lyg tai gautųsi, kad aš tuos rinkėjus šiek tiek pavedu. Bet jeigu tie patys rinkėjai balsuotų ir už tai, tai manau, nieko čia tokio nepakeičiamų nėra niekur. Mhm. Ir dar truputį apie Seimo kitos savaitės darbą. Darbus pirma, žinoma, vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymas, kuris, na, iš tikrųjų priešina dabar Seime didžiulės diskusijos kelintą savaitę. Kaip jūs galvojate, ar šio įstatymo taisymas apskritai netaps tokiu atsitraukimu nuo griežtos pozicijos, kuri buvo priimta, kad vaikų griežtai negalima mušti ir tai na, buvo jau toks kaip ir flagmanas tų pačių valstiečių po Matuko tragedijos. Ar pavyks čia iš viso rasti susitarimą, nes atrodo, kad na, net frakcijos viduje nelabai sutarė, kaip turėtų būti. Dar nesu įsigilinęs iki pabaigos, kaip šiandien socialinių reikalų komitetas nusprendė, bet jie jau tos projektus jungia ir derina tarpusavyje. Ir esminis dalykas yra ne kokius žodžius įrašysime, bet ką jie reikš. O reikšti turi tas įstatymas labai du esminius dalykus. Viena, tai vaikų saugumą. Antra, tai šeimų saugumą, kad šeimos nebūtų gazdinamos. Ir trečia, turbūt reikėtų išskirti, kad darbuotojai, kurie dirba su šeimomis, norėtų ir toliau dirbti, kad jie nebūtų gazdinami kažkokiais tai veiksmais. Tai visos šitos trys pozicijos turi būti atspindėtos. Ir tai, kas vyksta Seime, tai yra diskusija. Ir ta diskusija yra naudinga to įstatymo kokybei. Ir tegul tas įstatymas, kol ateis iki salės, jis bus paruoštas taip, kad atitiktų visų lūkesčius. Tačiau manot, kad buvo nekokybiškas. Aš manau, kad buvo du skirtingi ir ne visiškai į vienaip kalbantys projektai ir jeigu vaiko teisių apsaugos žmonės pasisako, kad tai nėra atitinkantis visiškai lūkesčių, arba kiti vaiko teisių gynėjai arba socialiniai darbuotojai sako, kad kažkas tai yra ne taip, tai diskutuokim tol, kol bus taip, kaip, kad atspindėtų geriausių būdų ir vaiko teisės, ir šeimos neribotų galimybių ir tuo pačiu vėl atkreipsiu dėmesį į tų žmonių, kurie dirba su šeimomis, galimybę dirbti, kad jie taip pat būtų neribojama. Toks svarbus ir skubus klausimas taisyti įstatymą, kuris na, lyg ir veikia, ar ne, yra, kad reikia per neįlinę sesiją įspręsti ir negalima palaukti dar, padiskutuoti iki kovo. Jis nėra neskubus. Jis jau daug laiko yra diskutuojamas ir dabar jau žinote, kad pusantro mėnesio beveik vyksta tos diskusijos ir gimė netgi trečias projektas, buvo vienas, po to antras, po to trečias ir jeigu iš jų visa kas geriausia bus sujungta ir tos, jeigu užteks tų diskusijų iki dabar, iki vasario 12-14 dienos, tai galbūt ir dabar pabaigti tą diskusiją būtų galima, bet jeigu ne, tai tada pratęsime kovo mėnesį. Ir dar vienas klausimas referendumai dėl dvigubos pilietybės ir dėl Seimo narių skaičiaus mažinimo. Ar jums pačiams jau aišku, kad jie tikrai bus ir kokių žingsnių dar reikia, kad na, būtų jau aiškus ir klausimas, kuriuo reikės pasisakyti žmonėms ne taip ilgai trukus ir datos konkrečios, nes ir konstitucinis teismas jau trauktas į šitą procesą. Ar ne per daug painiavos tiesiog? Visiškai nėra daug painiavos, jeigu žmonėm atėjus reikės balsuoti vienu klausimu, tai ar pasisakote už tai, kad galėtų piliečiai išsaugoti savo pilietybę? Lietuvos pilietybė. Tai, manau, paprastas atsakyti klausimas ir tas referendumas jau yra paskelbtas ir jis bus. Tik tai per kiek dienų dar turi konstitucinis teismas, kada pateiks išvadą, ar jis gali būti per du prezidento rinkimo etapus. O kitas klausimas tai yra dėl Seimo narių skaičiaus, tai yra mūsų Valstiečių Žaliųjų Sąjungos programinis įsipareigojimas sumažinti Seimo narių skaičių ir tą mes pagrindžiame ne savais pamąstymais, o politologų skaičiavimais ir turbūt turime daug šalių pavyzdžių Europoje, kurie yra sumažinę parlamentus. Mes tai kada pradedame kalbėti apie demokratijos sumažėjimą sumažinus Seimą, tai mes sakome turbūt dažnai per dieną porą kartų, turbūt pasakome, kad Estija mums pavyzdys, ten yra 101 parlamento narys. Tai turbūt niekas čia neprapultų, o įsipareigojimą ir žmonių lūkestį galėtume pateikti, spręsti patiems žmonėm. Referendumo paskelbimas tai nėra iš karto Seimo narių mažinimas, tai yra pasiūlymas žmonėms balsuoti. Ir jeigu jie balsuotų taip kaip 96 metais, tai nebuvo pakeistas Seimo narių skaičius. Tai mes tada galėtume ir duoti atsakymą. Mes atidavėme klausimą žmonėms. Jeigu žmonės
nusprendė, kad jis turi būti, kad gali būti Seimas mažesnis, tai jis tada ir bus mažesnis. Aišku, ačiū Jums labai, kad radot laiko pas mus apsilankyti. Dėkui visiems žiūrėjusiems. Iki. Ačiū, iki.